Pyktis. Tai yra emocija, kuri mums nori pasakyti, kad kažkas su mumis elgiasi neteisingai, agresyviai, mums reikia gintis, kad kažkas nori mums pakenkti, pažeminti, arba galbūt kažkas tiesiog vyksta ne taip, kaip mes norėtume. Pyktis turi daug atspalvių. Tai gali būti nepasitenkinimas, įtampa, priešiškumas, susierzinimas, sudirgimas, arba priešingame kontinuumo gale, tai gali būti agresija, įtūžis. Ir dabar kalbėdamas, bendrai viską apibendrinamas vadinsiu pykčiu. Pyktis gali kilti tiek dėl išorinio stimulo, dažniausiai tai yra kitų žmonių elgesys, tiek ir iš vidinio. Mes galime tiesiog prisiminti arba visiškai sukurti situaciją, sukurti vaizdinį ir fantazuoti apie situaciją, kuri mums nepatinka. Smegenys į abi situacijas sureaguos panašiai, išsiskirs katecholaminai, adrenalinas ir noradrenalinas, kuris stimuliuos mūsų kūną. Tuo metu kils kūno pojūčiai, širdies plakimas, veido paraudonavimas, viso kūno raumenų įtampa, spaudimas krūtinėje, surauktas veidas, sugniaužti kumščiai. Taip pat pasikeis ir mūsų mąstymas, nes stiprus pyktis sumažina mūsų kognityvinės galimybės. Kitaip tariant, stipriai pykstant sunku mąstyti. Ir kai būna sunku mąstyti, sunku kurti ir sveiką reakciją į pyktį. Pyktis yra gana sena emocija. Ji yra labiau paplitusi tarp gyvūnų ir leidžia jiems apsiginti arba atvirkščiai parodyti savo dominavimą. Kūdikiai jau gana anksti instinktyviai išmoksta pykti ir jau net 6 mėnesių kūdikis gali parodyti pyktį mums įprasta ir suprantama kūno kalba. Tai yra suraukti antakiai, suspausti arba netgi iššiepti dantys, tai gali būti šaukimas arba verkimas. Ir čia pat žmonės jau pradeda mokyti kūdikį, ką daryti su pykčiu. Ar jį galima rodyti, ar jis bus atlieptas, ar mes išsiaiškinsime, kodėl kūdikis pyksta ir bandysime jį atliepti, o gal liepsime kūdikį nepykti, gėdinsime už tai, lauksime, kol kūdikis pasiduos ir nustos pykti. Taigi čia prasideda jau žmonėm būdingas noras pritaikyti pyktį prie socialiai priimtino jo išreiškimo. Tik bėda ta, kad jis yra socialiai priimtinas būtent kūdikio tėvams ir jis nebūtinai yra pats geriausias. Jeigu gyvūnas supyksta, tarkim šuo, jisai išieps dantis, pašiauš kailį, tikrai suurks ar sulos, vienokiu ar kitokiu būdu tikrai duos kažkokią reakciją ar vienokiu ar kitokiu būdu išreikš tuos kylančius jausmus. O štai žmogaus emocinė reakcija yra daug sudėtingesnė. Jinai jau labiau susieta su socialiniais, kultūriniais aspektais ir būtent dėl to aplinkos nulemta jį gali tapti disfunkcinę, nekonstruktyvę. Taigi nekonstruktyviai išreiškimą pyktį galima vadinti toksišku ir tai net nebūtų metafora. Nes tiek pykčio priepuoliai, tai yra stipriai rodomas pyktis, tiek slopinamas pyktis yra nuodingi mūsų kūnui. Pyktis yra siejamas su dažnesnėmis širdies ir kraujagyslių sistemos ligomis, insultu, miokardo infarktu, didesniu kraujospūdžiu, lėtinės galvos, nugaros skausmai, prastesniu imunitetu. Pykčio neišreiškimas yra stipriai siejamas ir su valgymo sutrikimais, didesniu patiriamu nerimu, tai gali privesti ir prie depresijos. Yra darytas tyrimas, kuriame 17 metų buvo stebėtos poros ir rezultatai parodė, jog tos poros, kurios mažiau išreikšdavo pyktį, gyveno trumpiau. Bandymas tikrai to žodžio prasme nuryti pyktį gali privesti prie emocinio valgymo, prie valgymo sutrikimų, taip pat ir cukrinio diabeto. Taip pat bandymas nuryti pyktį gali tapti alkoholizmą arba privesti prie kitų priklausomybių, kitoms psichoaktyvoms medžiagoms. Toksiškas pyktis gali atrodyti labai skirtingai, gali turėti labai skirtingus atspalvius ir gali kilti dėl labai skirtingų priežasčių. Ir apibendrinamas, tiesiog įvardinsiu pačias dažniausias situacijas, priežastis, dėl ko atsiranda pyktis ir kaip jisai atrodo. Tai pirmiausia ir akivaizdžiausia tai yra pykčio priepuoliai. Tuomet žmogus supykęs gali pradėti šaukti, įžeidinėti kitus, pulti muštis, gali daužyti daiktus, lėkštes, mėtytis daiktais. Ir toks žmogus greičiausiai nežino, kaip susitvarkyti su kylančiom emocijomis, jam tiesiog trūksta emocinio reguliavimo įgūdžių. Greičiausiai jisai to išmoko elgesio iš kažko,
arba tiesiog išmoko, kad tai yra vienintelis pykčio išreiškimo būdas, į kurį atliepia kiti žmonės. Dar dažnai būna, kad taip elgiasi žmonės, kurie na, iš esmės nėra pikti žmonės, taip apibendrinant. Tada žmonės ignoruoja savo susierzinimą, sudirgimą ar kaupia pyktį tol, kol galiausiai lašas po lašo prispildo visą taurę ir pyktis išsiveržia tiesiog vienu metu. Tada net ir dirgiklis atrodo buvo daug mažesnis negu ta reakcija, atrodo reakcija buvo neadekvati, bet iš tikrųjų to taip gaunasi, nes pyktis susikaupia. Atvirkščiai pykčio priepuoliam tai yra neišsakomas pyktis, kurio mes nenorime parodyti. Jisai taip pat tampa toksišku. Galbūt galvojama, kad taip elgtis negalima, galbūt tėvai mokino, kad negalima pykti, galbūt gėdino už tokį elgesį, arba niekada tiesiog nebūdavo sureaguojama pykti ir žmogus tiesiog išmoko, kad nėra prasmės rodyti pykti. Galbūt žmogus yra išmokęs, jog pirmą reikia pasirūpinti kitais ir tik tada rūpinti savimi ir nerodydamas savo pykčio, jis tarsi išsprendžia problemą, kuri iš tikrųjų egzistuoja. Žmogus gali išmokti ignoruoti savo pykčio, tačiau tas pyktis niekur nedingsta. Jis išeina vienokiu ir kitokiu būdu. Kartais žmonės labai stengiasi sudėti pyktį į statines, į konteinerius, juos užplumbuoti ir tada sumesti giliai į jūrą, tačiau ten palaidotos tos statinės, jos vis tiek skleidžia tą pyktį. Vis tiek nuodija aplinkui esantį vandenį, gyvūniją, tai yra mūsų santykius, mūsų nuotaika, mūsų savijautą. Neišreikštas pyktis dažniausiai pasireiškia pasyvę agresiją. Tada žmogus gali pamiršti padaryti kažką, ko kitas paprašė. Galbūt viršininkui galime įteikti ataskaitą, kurioje yra daug netyčia padarytų klaidų. Galbūt atliekame darbus lėtai, prasčiau, nei iš tikrųjų galėtumėm. Tada fokusuojamės į neteisybę, dažnai skundžiamės, kad mūsų kolegos arba darbdaviai, mokytojai yra kvailesni negu mes patys. Ir iš esmės nieko dėl to nedaro. Pyktis gali būti toksiškas, jeigu jo priežastis yra visai kita nei pateikia žmogus. Dažnai žmonėms sunku priimti kai kurias emocijas. Ir pavyzdžiui, vyram tikrai būna dažnai sunku priimti gėdos, kaltės, liūdesio jausmus. Jiems šie jausmai atrodo nepriimtini ir tampa daug lengviau tuos jausmus išreikšti per pyktį. Pyktis gali būti perkeltas visai iš kitos situacijos. Tai klasikinis to pavyzdys yra kaip viršininkas apšaukia savo darbuotoją, tada tas darbuotojas grįžiant namo ir apšaukia savo žmoną, žmona tada apšaukia savo vaiką, o vaikas tada įsviria savo šuniukui. Ir iš esmės visi išreiškia pyktį netinkamų būdu ir niekieno emociniai poreikiai netampa patenkinti. Toks pyktis gali būti ir vaikiškas, nebrandus. Žmonės tada gali taip pat pykti ant debesų, kad lyja, ant saulės, kad šviečia, arba gali pykti ant kitų žmonių, nes jie yra tokie, kokie yra. Taip pat pyktis yra viena iš gedėjimų stadijų. Kai mes kažko netenkame, tarkim, santykio, išsiskiriame, netenkame sveikatos, susirgame kažkuo, arba miršta mūsų artimasis, prasideda gedėjimo procesas, kurio pagrindinis jausmas yra liūdesys dėl netekties. Tačiau kažkurio metu susitvarkyti su kylančiais jausmais tampa lengviau pykstant. Ir aš esu pats dirbęs su ketvirtos stadijos vėžių sergančiais pacientais, kuriems buvo jau taikomas tik simptominis gydymas. Ir tie žmonės dažnai patekdavo į tą pykčio stadiją. Jie tada pykdavo ant visų, ant manęs, ant kitų gydytojų, ant slaugytojų. Ir taip išreikšdavo tas kylančias emocijas. Tai yra normalus procesas einant link susitaikymo, link priėmimo, tačiau kartai žmonės užstringa šitoje stadijoje. Tada neįsisamina savo iš tikrųjų kylančių jausmų ir poreikių atliepti į savo liūdesį, taip nueiti jau prie susitaikymo. Žmonės gali užsifiksuoti pyktį ir taip nuodyti savo gyvenimą, santykius su aplinkiniais. Labai dažnai pyktis kyla dėl seniai įvykusių įvykių. Dėl ankstyvųjų vaikystės patirčių, kažkokių traumų, užpuolimų, neteisybių, kurios yra įvykę mūsų gyvenime. Ir dažnai žmonės jaučia stiprų pyktį žmonėms, kurių jau nebėra gyvųjų tarpe, arba nėra jokios galimybės susitikti su tai žmonėmis. Tuomet žmogus pykdamas gali svajoti apie saldų kerštą ar taip kenkia savo savijo, tai kyla pyktis, dėl kurio jaučiasi dar prasčiau ir taip save skaudina.
geriausiu atveju žmogus gali prieiti prie atleidimo. Ir atleidimas nebūtinai reiškia užmiršimą. Žmogus tikrai nebūtinai turi užmiršti situacijos, bet prieis prie atleidimo ir galbūt net susitaikymo tikrai palengvins savo būseną. Ir šito vietu aš suprantu, kad tai yra labai sunkus dalykas ir tai gali trukti labai daug metų, bet tai yra tikrai sveikesnis dalykas negu pykimas už kažkokias labai senas situacijas, nes taip žmogus tik save dar labiau skaudina. Lygiai kaip žmogus gali nuolat jausti pyktį dėl praeities nuoskaudų, lygiai taip pat žmogus gali būti ir užslopinęs tą pyktį dėl seniai įvykusių įvykių ir toliau bendrauti su tai žmonėmis, tačiau santykis tuo atveju nėra tas pats. Ir tas pats pyktis, nors ir užslopintas, kažkokiu būdu išeina. Sveikas pykčio išreiškimas tai yra savęs apgyvinimas be fizinio ar žodinio smurto, tai yra keršto nesiekimas. Sveika reakcija yra, jeigu žmogus situacijos siekia problemų sprendimo, reikalauja, kad kiti pakeistų agresyvų arba kitaip ribas peržengiantį elgesį, tačiau kartu ir supranta kitų žmonių motyvus, kartu ir supranta, kodėl kiti žmonės gali elgtis kitaip priešingai, negu mes norėtume. Na ir apibendrinant, toksiškas pyktis gali būti tiek dėl per didelio pykčio, tai yra pykčio priepolių, tiek dėl užslopinto pykčio. Ir pyktis gali kelti labai daug problemų ir gali stipriai nuodyti žmogaus gyvenimą.